Kągi, grįžtame prie Algirdo Šocko vardo bokso turnyro finalinių dvikovų. Ir prieš jau 7-oji vakaro kova, kurioje sutiks Vitalijus Volkovas iš Lietuvos ir Aro Kaupo iš Estijos. Išties yra svorio kategorijos iki 75 kg atstovas, kuris nusprendė šiame turnyre sudalyvauti vieną kategoriją aukščiau. Kągi, piešius 7-oji vakaro dvikova. Lietuvis šiek tiek aukštesnis. Vyksta apsikeitimas smūgiais. Aro Kaupo stengiasi veltis į artimą dvikovą. Natūralu, jis žemesnis šiuo atveju. Ir iš toli jo darbo vaisiai nebus tokie saugus ir efektingi. Lietuvis savo ruoštą atsako galingai dešinės rankos smūgiais. Dėja jie nepasiekia tikslo. Na, vyksta toksai žvalgybinis raundas. Ir mes galime pastebėti jo šesto galvos teka kraujas. Tikėkime, tai nebus rimta trauma, kuri sutrukdys jiems tęsti dvikovą. Vitalijus tai priekinė, tai dešinė per korpusą bando sėkmingai pasiekti savo varžovo silpnąsias vietas. Vilnietis puikiai suvokia, jog tolimos distancijos taktika gali jam padovanoti pergalę šioje kovoje. Na ir su žemesniu ir kresniu estu nėra ko veltis į artimą ir apsikeitinėti solidžiais smūgiais. Tai gali būti pavojinga. Na, šiek tiek imtynių veiksmų. Ringo referis išskiria kovotojus. Štai, kairį dešinį. Galima dešinį smūgis, kuris pasiekė esto smakrą. Lietuvis turėjo pelnyti taškų. Na, estas atsako pavieniais smūgiais. Dėja, ne visi yra efektingi. O lietuvis savo ruoštą bando smūgį kombinaciją. Štai pasibaigus raundai bandoma dar kontratakuoti savo oponentą. Žesto pusės. Ir tai vos nesibaigė rimtais nuostoliais lietuvių komandai. Jam 28
Studijuoja sporto universitete. Boksuojasi 9 metus. Turėjo 40 kovoje 30. Vitalijus Volkovas, Lietuvos pirmenybių sidabro medalio laimėtojas. Skambėjo antro raundo gongas. Ir kovotojai tęsia šį susitikimą. Pirmasis raundas buvo kiek apylygis. Priešininkai pasitikrino save ir bandė taktinį mūšį. Na, o dabar perinama prie rimtesnės dvikovos eigos. Vitalijus stengiasi kairės rankos priekinių smūgių palaikyti saugią distanciją, neprisileisti savo oponentų arčiau, kas jam neblogai pavyksta. O Estas, bet kokia kaina, deda pastangas, kad priartėtų prie savo priešininko ir sudoto grėsmingus smūgius į korpusą ir palaužtų visą šitą kovos eigą savo naudai. Iš tiesų turime pripažinti, kad vyksta apylygė kova, tik vienas tai kitas boksininkas pelno taškus, aiškaus lyderio ir dominanto kol kas nematome. Štai Aro Kaupo bet kokia kaina stengiasi verčtis į priekį ir išvesti iš pusiausvyros lietuvį šiame svorio kategorijos iki 75 kg finaliniame mūšyje. Na ir norime priminti, kad Vitalijus Volkovas šiemet Lietuvos bokso čempionate užėmė antrą vietą. Jis rezultatų 3-0 nusileido Vladimirui Milevskijui iš Vilniaus. Na štai, Vitalijui prakirstas antakis. Gydytoje bando stabdyti kraujo tekėjimą. Vilkimės, kad tai nėra rimtas pažeidimas. Kągi, nuspręsta dvikovą stabdyti, susižeidus Vitalijui Volkovui. Šį dvikovą dar nesibaigė, anksčiau būdavo, kad boksininkas gavęs traumą iš karto skelbiamas pralaimėjusiu, o dabar visi turi. O dabar teisėjai turi išreikti savo sprendimus, nes apmaudu, nieko nepadarysit, yra boksas. Dažnai traumos yra atsiema šios sporto dalyvis. Daktaras neleido Vitalijui Volkovui tęsti kovos. Dabar teisėjai spręs, kuris iš jų vedė kovą ir turėjo persvarą. Viskas dabar teisėjų rankose. Kova rezultatų 2-0 laimėjo buvo Kaupo Aro Estonija. Rezultatų 2-0 kova laimėjo Kaupo Aro
testinis. O kaip manote, abu jau susičeitė? Ir šį kartą didesnė trauma patyrė lietuvis. Ką pasakoja, kova buvo stabdyta ir pastarajam teko pripažinti savo oponento pranašumą. Vitalijus Volkovas iškovojo sidabro medalį Algirdo Šociko vardo tarptautiniame bokso turnyre šiemet.